Tai sveiki visi, čia žaidimas Tiesa drąsa. Sveikas, Juliau. Sveikas. Pamenu tave, kaip prieš du metus, man atrodo, žaidimas už Dzūkiją čia pridarė reikalų labai nevėžiui. Atsimeni tas rungtynes? Atsimenu. Čia Julius Kazakauskas. Puikiai gerbstė, du taškai iš pogramščio. Kazakauskas, o čia greita taka ir du taškai iš pogramščio. Julius Kazakauskas. Buvo nelabai smagu, aš galiu pasakyti. Tuo metu man smagu dabar. Taip nepadaryčiau. Tai dabar lygiai turėsi padaryti tą patį tik už Kėdainių Nevėžį. Okay? Okay. Nu, važiuojam. O, kurio Lietuvos krepšinio trenerio nemėgsti labiausiai? Nuoširdžiai nekinti. Tiesa, drąsa? Tiesa. Nemėgsti labiausiai. Grigo. Pas kurį tekia žaisti? Gal nori jam linkėjimus perduoti? Linkėjimai. Nežinau, jis manęs nemėgo, ir aš jį nemėgo. Ar kas nors yra įsižeidęs dėl tavo daromų krepšininkų ir trenerių parodijų? Papasakok situaciją, bet labai neaiškiai parašyta. Nu, žodžiu, papasakot situaciją ir kas yra įsižeidęs. Žmonės laukia, kada bus drąsa, bet aš galiu tiesą pasakyti. Nu, čia toks paprastas. Mes vieną kartą parodijavom su kolega Karoliu Tiškevičium, Štrimikytė Virbickienė ir Vita Kuktienė. Tai aš buvau Vida Kaktienė, o Karlis buvo Jurgis Virbickas. Svajoklės, mes svajoklės toj aikštelėj. Tai taip ir buvo. Tai gal klauskit, nes aš čia kažkaip tai. Nu kaip galima iš pokašės meti ir į kelnes. Po to video, kaip Štrimikytė pamatė tą video, tai sutiko Karoliu, bet manęs nebuvo. Sako, supykus, įsižeidus, sakė, jeigu juokauja, tai juokaukit juokingai. Papasakok pačią gėdingiausią savo istoriją. Drąsa mes einam į naują lygį. Padainuot dainą. Mano stilius. Padainuot visiškai tavo stilius, ne? Parenko oponentus, tai. Gerai. Aš galvoju taip, jeigu tai yra, mes turim Wolfas Engelman nealkoholinis, tai alaus dangui nėra. Ačiū. Važiuojam? Važiuojam. Alaus danguje nėra, todėl mes geriam čia. O kaip bus. Nebebus. Draugų bokaluose putos alų. Ir trenkia per stalą. Papasakok pačią gėdingiausią savo istoriją. O, labai įdomus klausimas. Aš irgi renkuosi drąsą. Gerai. Jo, nes labai tų gėdingų istorijų. Ok. Ilgai pasakot. Gali žiūrėk daryti taip, kad man būrė kaip koks Haris Poteris. Aha, dabar ta kaip burbulą ta tokį. Gerai. Bendu atsispaudimai su ant nugaros esančiu oponentu. Nedarykite iš manęs cirko. Kill. Tau treneris, nu dar vieną padarau. Kodėl taip gavos, kad mes čia kažkaip dabar taip darėm atsisbautymus ir taip baigėm? Kurio Lietuvos krepšininko, labai panašus klausimas, nemėgsti labiausiai? Nu gerai, drąsiai, žinau, kad čia nesikiršinti. Važiuojam? Na. Pažadėti sezono metu nusiskusti barzdį. Ir atsisiųsti video LKL. Prieš visą Lietuvą dabar. Pridės ranką prieš širdį. Aš kada susakęs gyvenime, nesiskusti barzdą. Pasižadu. Nusiskusti barzdą ir atsisiųsti video LKL-ui. Šio sezono metu. Ir tikrai prisiekiu. Tikrai. Tikrai. Gerai? Neužtikrinti. Tikrai. Kiek vidutiniškai per mėnesį uždirba Vytautas Mikaitis? Taip, duoti pažadą padaryti sezono metu, kai pranešinėsiu rungtynės, ant galvos susidėt 4 headbandus. Esi nešiojęs headbandą? Kai mažas buvau, nešiodavo visi. Dėl ko? Nu, tipo, ai, tipo NBA. Tipo Mike Bibby, ne? Ja. Gerai, 4 headbandus pristatinėjant Nevėžio rungtynės. Šiaip tai, jeigu tau būtų, pavyzdžiui, tai tu turėtum su keturiais žaisti. Man būtų. Ne, tik pristatymai. Žiūrėjau. Ai, pristatymai. Gerai, prisiekiu pranešinėdamas Kėdainių Nevėžio vienas iš rungtynių užsidėti 4 headbandus. Jeigu Julius paprašys, užsidėsiu ir 5. Tai va taip aš ir padarysiu ir manau, kad pasimatysim per transliaciją kažkokią.
Gerai? Aš be barzdos su headbandais. Viskas, taip ir darom. Viskas susitarimas, vienu metu dvi užduotis atliktos per nevėžio rungtynes. Julius Kazakauskas, žaidime tiesa drąsa. Ačiū, Juliau, tau labai. Tikiuosi, kad nei išsigandai sakyti nei tiesos, nei daryti drąsos. Ne, viskas buvo gerai. Gerai. Ačiū labai tau. Spaudžiu ranką. Viso gero. Viso gero. Viso gero. Malonu buvo.